Šiandien norėčiau pakalbėti apie penkias veganiškas mitybos klaidas, kuri, kaip žinote, yra subalansuota, jeigu yra vartojami tinkami produktai ir maisto papildai. Tai jeigu renkate šią mitybą, pasidomėkite, ką dedate į save, ar įvairų maisto valgote, ar nevalgote per daug perdirbto maisto, nes kitaip būsite neigiamas atspindys šio viso judėjimo ir mitybos. Niekas nenorės sekti jūsų pavyzdžių. O jeigu norite įkvėpti kitus, sėti sėklas, tai būkite tinkamas pavyzdys. Pirma, esminė veganų mitybos klaida yra tai, kad pradedantieji suvartoja per mažai kalorijų. Kadangi jie dar tik pereina prie augalinės mitybos, yra pratę gauti daug maisto iš gyvūninio, kilmės produktų, kurie turi daugiau kalorijų, yra riebesni ir jų tiek daug nereikia, kad pasisotint. Todėl perėję žmonės būna alkani ir jie nesupranta, kad reikia kelti suvartojamo maisto kiekį. Ypač žmonės bijo angliavandenių, mano, kad jie padarys jos storus, nors angliavandenį turėtų sudaryti 70% ir daugiau augalinės kilmės mitybos viso valgiaraščio. Tai tikrai nebijokit angliavandenių, tiesiog nevartokite jų vakarais, geriau pirmoji dienos pusėje per pietus ir žiūrėkit, kad jie būtų kompleksiniai, pilnos struktūros, o ne kaip cukrus arba kviečiai, kurie tik tai sukels jūsų insuliną ir norėsite vėl valgyti ir nebūsite sotus. Antra veganų mitybos klaida – tai tinkamų papildų nevartojimas, o jau gyvenant šiais laikais, 21 amžiuje, visko iš maisto dėja negalima gauti, kad ir kaip norėtume. Keletas vitaminų ir vieno mineralo trūksta augalinėje mityboje, todėl sužinosime, ką reikia vartoti ir kokiu metu. Pats pirmas būtų D vitaminas. Jį reikėtų vartoti nuo rugsėjo mėnesio iki, kol pradeda šviesti pirmieji saulės spinduliai gegužės mėnesio. Tiesiog įsigykite tokių lašų, efektyviausiai pasisavina, dozė daug didesnė negu reikia ir gausite šio vitamino, kurio trūksta ne 90% Lietuvos gyventojų. Jis atsakingas už mūsų gerą nuotaiką, energijos lygį, kalcio pasisavinimą. Sekantis, kurį rekomenduočiau, būtų B12. Taip, tikrai girdėjote. Tai vitaminas, kurio trūksta neva tik veganams, bet jo trūksta ir visavalgiams, dėja. Nes tai priklauso nuo mūsų žarnyno, kaip pasisaviname. Jį galima gauti iš maisto, tiesa, gyvūninio, bet daug geriau rinktis augalinę mitybą ar vartoti papildus. Jį reikėtų vartoti visus metus, kartais darant pertraukas. Geriausia yra lašiukų forma arba purškiamas. Esant kritiniai situacijai galite rinktis injekcinę formą ir jis tikrai būtinas mūsų nervų sistemai, mūsų nuotaikai, atminčiai ir protiniai veiklai. O jeigu jaučiu tokius trūkumus kaip susilpnėjusi atmintis, nėra nuotaikos, trūksta energijos kažką daryti, nėra motivacijos, tai greičiausiai jums trūksta B12, pasidarykit tyrimus ir žinosite, ar jums reikia šio vitamino. Ir dar vienas svarbus mineralas, jie trūksta net 70% planetos gyventojų dėl dirvožemio, nebe tokio derlaus ir užterštų vandenynų, tai yra jodas. Jo reikia tikrai mažo kiekio, vartokite į visus metus, keletą lašiukų per dieną ir gausite visą reikiamą normą. Jisai atsakingas už skydliaukės veiklą, už mūsų hormoninę sistemą ir jo tikrai galima gauti iš maisto, iš jūros dumblių, bet tikrai mažai kas jos vartojam, tad įsigykite šios papildus, vartokite. Trečia veganų klaida – nepakankamas omega-3 rūgščių kiekis. Kaip žinote, vakarų kultūroje yra omega-3 ir omega-6 santykis visiškai neigiamas, bet su augalinė mityba jį galima ištaisyti. Tai reikia vartoti pakankamą kiekį sėklų, kurios yra pagrindinis omega-3 šaltinis. Šios sėklos būtų linų sėmenis, kanapių sėklos, graikiški riešutai ir čija sėklos. Vartokite jų per dieną po 20-30 gramų ir tikrai jums nepritrūks omega-3 rūgšties. Žinoma, kitas dalykas yra, kaip absorbuoja jūsų kūnas ALA rūgštį ir keičia jį į EPA ir DHA. Tam reikia atitinkamų sąlygų nevartoti per daug omega-6 rūgšties bei gauti B6 vitamino, cinko, magnio, bei nevartoti alkoholio, nerūkyt, tada jūsų kūnas pats transformuos ir per dieną reikėtų nuo 2500 iki 3500 mg omega-3 rūgšties. Ir jūsų kūnas, jeigu siunčia jums signalus, kad prastėja atmintis, odos būklė, nagų būklė,
nebėra toks protas žvitrus ir funkcionalus, tai gali būti simptomas, kad jums trūksta omega 3. Tad geriau įsigykite papildus, jeigu nesimaitinate subalansuotai. Bet viską galite gauti iš maisto, tad žiūrėkite, ką dedate į lėkštę ir skanaus. Ketvirtoji vegano klaida, kurią daro dauguma, nesvarbu ar ilgai maitinasi, ar yra naujokai, per mažas vaisių ir daržovių vartojimas. O juk tai ir turėtų būti šios mitybos pagrindas, tačiau žmonės pamiršta, kiek daug yra skirtingų vaisių ir jų per dieną turėtų būti 3-4 porcijos. Pirma, nepamirškime lietuviškų obolių ir vaisių kitų vasarą bei uogų. Taipogi reikėtų įtraukti saldžių vaisių, rūgščių vaisių, egzotinių. Kuo platesnis spektras, tuo geriau. Ir kaip žinoma, jūs galite dėti į kokteilius, valgyti kaip užkandžius, gaminti salotas vaisių. Tik nederinkite rūgščių su saldžiais, nes tai sukels spaudimą organizme ir iš to nebus jokios naudos. Ir dar vienas dalykas, juk yra daržovės, o jų per dieną reikėtų nuo 0,5 kg iki kilogramo. Ir mes lietuviai esame įpratę vartoti tik daržovės tokias kaip agurkai, pomidorai, kopūstai ir kitos, bet jų yra daug plačiau. Turime ir saldžių bulvių, avokadai, visokios paprikos. Kuo daugiau jų vartosite, to sveikesni būsite. Pažiūrėkite, kokia vaivorykštė yra pilnas spalvų, tai daržovė yra dar jų daug visokius jų skirtingų. Ir jų tikrai nepadauginsi, jos nekoloringos. Jeigu norite valgyti vakarais, restai šalkės, bet jau per vėlai, tai pasimkite daržovių bliūdą ir suvalgykite. Ir tikrai jau nepakenksite, o tik atnešite naudos, nes jų per daug neprivalgysite. Tai valgyk kuo daugiau vaisių, daržovių, skirtingų, tikrai būsite sveiki ir jausite šios mitybos privalumus. Penkta veganų klaida, kuri pasitaiko tikrai dažnai, nes mes visi esame įpratę prie skanaus maisto. O dabar parduotuvėse nuėjame galime rasti visokių perdirbtų mėsų, pienų, sūrių ir kitų visokių dalykų, kurie nėra būtini. Aišku, iš psichologinio požiūrio, kuomet norisi pakeisti prieš tai buvusią mitybą, tai gali būti ir naudinga, bet kitu atveju tai tikrai nėra būtina, nes paskaitę ten sudėtis, rasti kiek daug ten yra cheminių priedų ir jie net dar žalingesni negu kai kurie gyvūniniai produktai. Tad žiūrėkite, ką dedate, galite viską pasigaminti patys. Aišku, tai gali užtrukti daugiau laiko, bet skonio atžvilgių ir sveikatos atžvilgių tai tikrai apsimoka. Tad būkite sveiki veganai, kurie perka maistą natūralų, gaminasi patys, retai vartoja perdirbtą maistą ir švyti, ir yra laimingi ir šviečia. Štai ir apžiūrėjome 5 pagrindinės veganų klaidas. O kad jų išvengti, pritaikykite šias žinias praktiškai, perduokite kitiems, nes tai gali padėti išgelbėti sveikatą. Ir skleiskime žinias apie šį judėjimą sąmoningai per subalansuotą mitybą, o ne per perdėtą aktyvizmą. Jeigu domina augalinės kilmės mitybos planas, tai rašykite man Facebook'e arba mano socialiniuose tinkluose inovatyvi mityba ir tikrai jums padėsiu atsakyti klausimus bei sudarysiu planą pagal jūsų poreikius.